Europos parlamento narė Vilija Blinkevičiūtė, kaip pati sakė, į Panevėžį užsuko pakeliui į Linkuvą, kur gyvena jos mama. Suradusi kelias laisvas valandas, jis socialdemokratų Panevėžio miesto skyriaus pirmininko Povilo Vadopalo kvietimu nusprendė susitikti ne tik su žiniasklaida, bet ir su miesto visuomenė. Susitikimas su žurnalistais buvusi socialinės apsaugos ministrė pradėjo nuo tiek jai, tiek daugeliui piliečių artimos problemos. Turbūt, Panevėžiui, man šiandien nereikia aiškinti, kas yra nedarbas ir kaip sunku žmogui išgyventi neturint darbo. Pasidomėjau, jog šiuo metu Panevėžyje yra daugiau kaip 17 tūkstančių darbo neturinčių žmonių, kurie yra užsiregistravę darbo biržoje. Aišku, reikia pasidžiaugti, kad per savaitę pavyko įdarbinti, kaip statistika rodo, 240 bedarbių, tačiau iš esmės pati problema yra nesprendžiama. Aš tikrai nenorėčiau nuotaikos gadinti prieš motinos dieną, prieš tokią gražią šventę, tačiau nekalbėti apie problemas turbūt irgi negalėtumėm nutilėti tai, kas dabar yra svarbiausia. O svarbiausia, pasak Vilijos Blinkevičiūtės, tai dabartinė valdžios politika, kurios priimti įstatymai ir sprendimai dažnai yra už elementarios logikos rėmų. Vietoj to, kad kurtų naujas darbo vietas, valdžia didina mokesčius, skandina sodrą ir bando ilginti pensijinį amžių. Didžioji dauguma Europos Sąjungos šalių nepasielgė taip, kaip mano valstybė Lietuva. Tai yra sunkmečio sąlygom tikrai nemažino taip drastiškai socialinių išmokų ir jo labiau nemažino pensijų. Tik tai dvi valstybės, kurios sumažino pensijas, tai yra kaimyninė Latvija, tačiau jų konstitucinis teismas priėmė sprendimą, jog tai buvo padaryta pažeidžiant konstituciją. Kaip jūs žinot, neseniai buvo priimtas ir mūsų konstitucinio teismo sprendimas, kur irgi aiškiai buvo pasakyta, kad neproporcingas pensijų sumažinimas dirbantiem pensininkam pažeidžia konstituciją ir man labai gaila, kad antrą kartą užlipam mes ant to paties grėblio, nepasimokam jau iš prieš tai buvusio dirbančių pensininkų pensijų sumažinimo. Buvęs Panevėžio miesto meras Povilas Vadopalas pritarė europarlamentarės mintims bei pasigyrė, kad Panevėžyje jau surinkta daugybė parašų prieštaraujančių pensijinio amžiaus ilginimui. Kai mes sužinojame, kad dabartinė vyriausybė nori ilginti pensijinį amžių, ir tikrai mes labai sunerimome ir patirtį turintis čia ir net ir sėdintis yra Panevėžio miesto visuomeninės judėjimas atstovės, mums pasiūlė, kad reikėtų vis dėlto kreiptis į vyriausybę ir Seimą, kad tas pensijinis amžius nebūtų didinamas. Ir iš tiesų pagalvokime taip. Per 20 metų iš Lietuvos jaunų žmonių išvyko, jau sakoma, 500 000. Šiai dienai kažkur tai 350 tūkstančių bedarbių. Ir jeigu bus padaryti staigų sprendimai, ilginti pensijinį amžių, tai ką tai reiškia? Tai potencialus dabartiniai pensininkai, reiškia, liks dirbti, o jaunimui darbo vietų nebus. Reiškia, kažkas tai yra suinteresuotas, kad mūsų jaunimas išvažiuotų į užsienį. Mes šito nenorime, nes jaunimas yra mūsų ateitis. Todėl mes su Sąjunga 5-5, Panevėžio miesto socialdemokratai, rinkome parašus ir va čia yra maždaug apie 10 tūkstančių parašų surinkta. Ir manau, kad mes šitą akciją dar tęsime ir artimiausių metų įteiksime Seimo pirmininkei. Spaudos konferencijoje buvo paliesta ir privalomai sveikatos draudimo problema, kuri pasirodo palietė ir pačią Viliją Blinkevičiūtę. Ir aš, kada dokumentus įstraukim dėl deklaravimų mano turto ir pajamų, kadangi vis kiekvienais metais tai darau, žiūriu, kad Blinkevičiūtė irgi skolininkė. Už pusę metų man reikia sumokėti 400 su viršum sveikatos draudimo įmoką, aš aišku uždirbu normaliai, aš tai galiu padaryti, bet aš nebesuprantu, man iškilo klausimas, kas aš esu. Todėl aš pasiskambinau finansų ministrei Šimonytei, galvoju, aš tiesiog paklausiu. Bet sekretorė sako, jį išėjusi į Seimą, sako, tai gal duokit man ką nors iš darbuotojų, kas man galėtų atsakyti į tą klausimą. Na ir viena skyriaus viršininkė su manim pakalbėjo, tai aš jai uždaviau du klausimus. Sako, ar gal jūs galite pasakyti, kas aš esu? Pirma, ar aš esu bedarbinė užsiregistravusi darbo biržoje? Antra, ar aš esu nelegali emigrantė, kuri išvažiavo iš Lietuvos į Briuselį ir tiesiog nepranešiau valdžiai apie savo išvykimą.
Buvusiai ministrei buvo paaiškinta, kad ji turi pristatyti pažymą iš Europos parlamento, jog ji moka mokesčius ir yra apdrausta. Apie tokius graudžius kuriozus europarlamentarė pasakojo susitikime su Panevėžio neįgaliaisiais bei susitikusi su plačiaja miesto visuomenė.